Žvejas ir undinė. Kaip kit žuvelės didelis ir mažas. O, kas čia per moteris? Žuvis. Pabaiga. Tomas, Kornelijus, Marija, Ieva, Kotryna, Gabriela. Ginger in the space. O, kaip faina, pagaliau iš mokyklas galiu nueiti namo ir pasižiūrėti savo naują raitelį ir jį išbandyti. O Jėzau, koks tu didelis, na gerai. Skrendame. Atleisk debesėlį. O, koks didelis blynas. Niekada tokio nemačiau. Na gerai, pats laikas nusileisti. O, kaip čia gražu. Koks gražumas. Koks gražumas. Kokia meilė. Gal skrendame su manimi į žemę? Skrendam. Pažiūrėk, kaip čia gražu. Kaip gražu. O, tu mergaitė. Kokia gražiai. The end. Aš Alhašas. Mantas, Adomas, Linas, Martynas, Regis, Vytautas. Vytautas.